daugiau kvestionuoti suaugusių pasaulį. Iš tikrųjų, ta prasme, būti skeptiškam, bet prisimti su kamilu. Nu, toks truputį suinteresuotumas, bet daugiau aplinkosauginių organizacijų, Lijoto sudėti, daugiau aktyvumo, skeptiškumo, tas, kas yra šiandien, nes, na, mes gyvenam ateities sąskaito sąskaitą vis dar, tai vat, jaunimas turi pasakyti, kad gana, tai, tiesiog daugiau aplinkosaugos jaunimo politiką.